Merginos, sveikiname tapus Lietuvos paplūdimio čempionėmis ir kokie įspūdžiai po to finalinio susitikimo? Ačiū visų pirma, o antras dalykas, tai iš tikrųjų Viltė su Ieva parodė, kad turi labai kovingą charakterį ir sužaidė labai geras varžybas. O mes, nežinau, mes sužaidėm, sakykime, vidutiniškai, tikrai galim geriau ir gal šiek tiek įtampa slėgė, bet šiaip viskas labai gerai.